labai nedidį tą aikštę, supranti, kamuolys šokinėjęs ir tai tik tada pasitinkti. Nelabai. Nu viskas. Dabar, ką tu treneris buvo? Dėl dalykas, kodėl prašo. Jis prašo, kad jis to... Šaunuoliai! Paskui, aišku, nubliojo patį. Metalų kalbų, jam reikia pirmą anglų iš nuo kalbų. Nu, tai reiks su italų, jį kažkaip susikalbėt. Я понял.
kamuolį, jau turėjo šiau. Neturi teisę, tai tėvai, tėvai kažkui. Vienas iš atsienė. Tave, kurie pradė? Žodį, Marius, kad parečia, kad Buvo nuo nieko ko neatsiliekam, turkas, italas, pranolį. Vieną savaitę rungtynės, žaidybinės praktikos, o jam dabar... Dabar kaip ten, teorija turi vysti praktiką. Jis jau vakar sakė, sako, aš jau vakar būčiau nežaidęs, jau būtų antras vartininkas. Kai Ignas iškirto jį. Jo, pasižiūrė, jo štari. Antro nieko nėra, ne? Jis ir šiandien žaidžia, sakė, kirkšnė biškis kaut. Tai gerai, kad jie nelabai puola. Labai gulėlį, tai jis jau grinai pilnėjo. Nu, dar panvežys ten. Ne, mes vieną tašką praradę, panvežys dar daug. Dabar pranestu, o su ko jie žaidžia? Kada jūsų panevėžiai žaidė? Lapkritį. Lapkritį. Čia įvartis, šimta procentinis. Įvartis. Šimta procentinis. O kada panevėžiai žaidė? Lapkritį. Gauna. Aš kur apie lapkritį? Antras. Vienas ratas? Yes. 13 kartų. O, pavasarį dar vienas? A.
Čia draugas. Tai faktiškai tos varžybos lems kas pirmą vietą, ne? Taip. Dar, žinai, dar. Tai yra dar. Kolonija. Kolonija. Bet to dar Jonava bus antram autorgai. Turės ambicijų turės. Kolonija. Jie praleidžia tam po du įvarčius, Maks. Bet tai jie žaidė kitam savo būlį laiką. Tai žinau, tam ten nereikia sausio, tada nieko. Bet tai čia tam kolonija, kur buvo. Jeigu būtų lietus, tai būtų jau tada žoka. Nuo šalia! Nuo šalia! Bet jeigu Klaipėda pirmą vietą pasijėm, tai tada antrą vietą išėjom. Nepaleis! Visiškai mūsų blogo.
Ого! Kažkur irgi kupra, ne? Galbūt ir kliūvė, per dėjas. Dainius jau išvažiavo. Išvežė į galą. Važiavė, čia viskas aišku. Sato, kaip gražiai treniruotės grafiko.
žaidė su šiuo. Jūs tu dar kažką žaidė? Gardelis padarytas irgi? Gardelis atsidėtų su batonotas padarytas. Kampe. Jie ten dušinė. Ai, ten toliau, jo, jo. Jo, jo. Gaus pats šalą. Gaus pats pliauską ir sėdėl. Bet nėra kam. Oh, yeah.
Bernardas labai dažnai stovi nuoklį, ar ne? Jis ten ganydavo. Kilas, kiek liko, jai? Štuonės. Štuonės minutės? Plius kažkiek. Jis septynės žaidė. Thank you.
Бегом, бегом. Центра, стуша, Рамзул.